Sveiki, susirinkę į pirmą mano unboxingą. Ir tai bus mafijos unboxingas. Žiūrim, kas čia bus dabar. Tai pažiūrim. Lies klaus sabaka. Opa, išlindo. Gerai. Žiūrim, ką čia turim. Opa. Čia butelis von. Va. Čia va plakatas dvipusis. Čia va dvipusis toks va plakatas visos mafijos trilogijos. Toks gan nemažas, sakyčiau, plakatas. O čia Neba. Va, plakatas toksai mafijos. Čia viena pusė. Čia va kita pusė. Tai kuri nori, galima panaudoti plakato. Čia gerai, plakatas atsideda. Čia va paskui bonus kodai čia, aišku, kodų nerodysiu. Paskui čia, jo, čia irgi kažkokie tai bonusai, bet kodų nesimato, nerodysiu. A čia customer supportas. Gerai, čia customer support, tos atidedam į šalį. O va čia, va, pagrindinis eventas. Va, pirma mafijos dalis remasterinta. O antra mafijos dalis remasterinta. Ir va, trečia mafijos dalis remasterinta. Nu ir, ką, kaip šiandien pradėsim, nuo pirmos dalis vakarės streamas, nuo 9 iki 11 bus. Kviečiu žiūrėti, tikiuosi žiūrėsit kas nors. Tai va, ačiū uždėmesi ir... Lauksiu streamą jūsų.